Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveikas. Sveiki, sveiki visi. Sveikas, žiūrit mumis, ačiū, kad remiat. Šiandien temas matote, pradėsim nuo pirmosios, nuo sociologijos. Be abejo, mes visus labai nuoširdžiai sveikinam su Velykom. Ir sveikinam ypač tuos, kurie dabar kur nors kentėdami tą šeimos beprotybę su tais kiaušinių ridenimais ir bekrikštojančiais vaikais, pasislėpėt kur nors į kambarį, atsidarėt kompą ir žiūrit mus. Sveiki atvykę į prieglopstį, taip sakant. Tai sociologija, Nausėda labai čia papyko, visi žinot, kas nežinot, žinokit, Nausėda parašė postą Facebook'e, kuriame paparantino ant neteisingo sociologinio išaiškinimo, kad šimonį dabar gyventi. Prieš tai visi, visos apklausos rodydavo, kad Nausėda labai smarkiai pirmauja prieš visus kandidatus. Taip. Ir vat išėjo šeštadienį Lietuvos ryte Vilmorus apklausa ir tenai jau Šimonytė tenai procento dalim lenkia Nausėdą. Mhm. Čia turint galvoje, kad apklausų tikslumas yra Lietuvoje plus minus 3%, galima sakyti, kad jie būtų eina lygiai. Kitas dalykas, kad Vladas Gaidys, kuris yra Vilmorus šefas, jau kuris laikas mažina Nausėdos reitingus ir didina Šimonytės. Na ir Nausėda dėl to supyko ir pasakė, kad čia matyt konservatoriai gerai padirbėjo su Gaidžiu. Bet juk tai yra idiotizmas. Prasme, tai, ką Nausėda padarė, yra labai žema. Aš iš jo nesitikėjau šito. Matai, čia, sakykime taip, jisai padarė klaidą, nes tikrai kandidatui, ypatingai prezidentus, tokius dalykus rašinėti yra fu ir kaka. Mhm. Bet kita vertus, jisai garsiai pasakė tai, apie ką šneka visas Vilnius pastarusius 15 ar 20 metų. Tai yra pasitikėjimas apklausomis yra arti nulio, nežiūrint to, kad visi jas aptarinėja pastovi, bet tikėti jomis nelabai kas tiki ir ypatingai daug nusipelno Vladas Gaidys su Vilmorusu, tiek dėl savo iš tikrųjų didelio artumo politikams, jisai mėgsta su jais pabendrauti, tiek dėl to, kad na, bent jau vieną kartą tikrai Vladas Gaidys buvo pagautas ant tikėtinai pakoreguotų apklausų, nes ten buvo taip, kad jiegi išeina šeštadienį visada, Lietuvos rytės spausdinami, šių Lietuvos rytės užsakymų yra daroma. Tačiau aišku, kad Vladas Gaidys juos parengė ne šeštadienį, o keliom dienom anksčiau ir jisai, nu, jisai žino, apie ką kalba. Ir ten buvo taip, kad ketvirtadienį per Lietuvos radiją kažkokia tai buvo laida, irgi ar tai apie partijas, ar apie politikus, ir Nausėda pašnekėjo, vat, aš sakau, turi naujausių plausų duomenys, ir ten yra taip. O šeštadienį išėjusios apklausose buvo truputį ne taip, kaip jisai pasakė. Nu tai Vladas Gaidys aiškinasi, kad aš čia galbūt nubiškai primiršau, bet visi puikiai žino, kad jisai visados ar tai būtų ar televizija, radijas, jeigu kalba apklausos, jisai ateina su papiriukais ir iš papiriukų skaito, ne iš atminties duoda. Tik čia buvo pakankamai rimtas įtarimas, kad jisai iš tikrųjų pakoregavo, arba galbūt Lietuvos rytas pakoregavo, čia vėlgi žinai variantas yra. Tačiau tie įtarimai yra seni ir Nausėda yra Gediminas Kirkilas, tai labai smarkiai užvažiavo savo laiku ant Vlado Gaidžio, kad irgi, kad jo apklausos blogai rodo, iš tikrųjų jos blogai rodo. Aš nesiminau ne vieno atveju, kad apskritai dauguma apklausų blogai rodo, bet Vilmorusas visada labiausiai prašauna. Ir tarkim, jau dabar kelis kartus paskutinio mėnesio prieš rinkimus, bet kokius būtų apklausų, Vilmorusas net nedaro. Nes yra labai nesunku sulyginti, ką jisai žadėjo, tarkim, porą savaičių iki rinkimų ir kas buvo rinkimuose, ir ten tada jau eina špilkos labai smarkios iš jo. Tačiau kitas reikalas, kad apie tokius dalykus turi išnekėti koks nors, na, Nausėdos rinkimų štabo vadovo pavaduotojų nesnysis patarėjas. Maždaug tai turi būti tokio lygio komentaras padaromas. Yeah. Šiuo atžvilgiu, tarkim, pas konservatorius yra daug paprasčiau. Čia visados visus reitingus komentuoja Vyšniauskas. Jisai, Marijampolės politikas, jisai rinkimų čia buvo partijos rinkimų štabo vadovas per šitos savivaldos rinkimus. Dabar aš nežinau, ar jis iš imunitėje dirba ar ne. Bet tai yra vat, būtent aparačikas, tai ne Landsbergis rašo, ne Juknevičiai, ne Kubilius, ne Šimonytė. O toksai Vyšniauskas, supranti, kurio turbūt du trečdėlį Lietuvos nelabai ir žino. Ar žinai, kad Nausėda tą įrašą ištrynė? O jie. Ir anot facebookininkų, a jezu, ištrynė. Tai ir anot facebookininkų, aš nežinau, aš pas nebuvau, ten nieko nekomentavau, bet trina komentarus, kurie apie tai kalba. Tai yra labai kvaila.
Čia vat, kaip Rasa Juknevičiai, nesupranti, buvo ištrynusi visai be reikalo tą vat, besimeldžiančių musulmonų oro uostą. Nu, parašė, teisingai parašė, labai gerai parodė visų mūsų leftisto vaidmainystę, nes negi neparašė, kad nebijo, nei parašė, mintis kyla įvairios, o visiems jos kritikam mintis kylo viena vienintelė. Nu, taip. Jo, taip, kad čia ir, ko neištrynė, tai vat irgi tas vat, pasimeta, gal aš čia ne taip, bet čia politikas, jinai pasielgia tikrai ne pačiu protingiausiu būdu. Ištrinant. Kad yra šitai klausyk, tai jis nieko tokio. Jis pasakė, politikas negali tokių dalykų, nes jis suprato, ką jinai turėjo menį. Tai labai gerai. Tai labai gerai. Tai vadinasi, jeigu visi suprato vienodai, vadinasi, parašė tiesą, ką visi galvoja, nu politikas ir turi atspindėti žmonių nuomonę. Ne. A jo. Na gerai. Čia lygiai taip pat, nu, tarkui, mes dar vėliau kalbėsime apie tą Notre Dame, žinai, gaisrą, bet kaip staiga visi kairieji, tiek šepus, tiek anapus Atlanto, tiek Lietuvai, staiga pradėjo rėkti, kad oi, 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 nedrįska sakyti, kad čia musulmonai kalti. Nu, kodėl? Patys pirmieji ir pagalvojo, kad čia musulmonų darbas pirmieji rėkti pradėjo. Šiaip, tai jau, veidmainystės ten tikrai yra daug. Absoliučiai. Taip, kad va, bet čia apie tai bus uždaroj dalyje po laidos, o kol kas apie... Aš tik niekai nesupratau, kodėl hipokrizė verčiama kaip veidmainystė, tai nėra tas pats, panašu, bet nėra tas pats. Matai, hipokrizė Lietuvoje yra menkai žinoma žodis. Ką darysi, bet jam pakaitalo nėra, nes veidmainystė nėra visai tas. Veidmainystė yra, kai žmogus vieną galvoja, kitą daro. Hipokrizė yra tada, kai jisai kritikuoja kitus už tai, ką pats iš tikrųjų daro. Čia yra ne visai tas pats. Čia yra kalbajobom reiktų pasistengti šitoje, bet mes žinom, kad jie pasistengti negali, nes jie yra impotentai. Tai išsienam sociologiją. Jo. Ar dar parandinsi? Ne, matai, dar vieną dalyką galima pridėti. Tiesiog, pavyzdžiui, kad būna spinterio tyrimai, kada dedami. Tai, pavyzdžiui, grinai politiniam klausimam jie visiškai netinka. Dėl vienos paprastos priežasties, kadangi spinteris dirba pagrindę komercijai ir jie neįtraukia į apklausas vyresnių negu 75 metų gyventojų, nes jie skaitosi komercijai nebeįdomus, nebevartotojai. Taip. O tu tarpu rinkėjų virš 75 metų, kurie aktyviai dalyvauja labai rinkimuose, yra, aš bijau dabar iš atminties sakyti, kažkur tai apie 200 tūkstančių. Tai yra labai didelis kiekis ir labai svarbus kiekis ir svarbiausia, kad jie balsuoja pagrindė už dvi partijas, konservatorius ir socdemus. Tai va šitą dalyką turi atsiminti kiekvienas, kuris žiūri spinterio apklausą, kad tenai bus garantuotai sumažinti reitingai konservatorių ir socialdemokratų, vien todėl, kad jų karščiausi rinkėjai nebuvo apklausti. Sakai socialdemokratus, ar yra šiandien socialdemokratų? Na, yra tie, kurie, dabar, sakim, taip, kurie balsavo kažkada už Brazauską, kurie paskui balsavo už LDP, paskui balsavo už socdemus, paskui vėl už Brazauską, dabar balsuoja už Andriukaitį, bet pas irgi žiauriai paaugo reitingai. Nu, turiu domenį, kad jie buvo labai maži, tai tada žiauriai. Nu, bet vis tiek, supranti, Andriuka buvo, jis jau iš Lietuvos kelinti metai išvykęs. Ir šiaip bet, nebuvo pirmo numerio žvaigždė. Dabar žiūrėk, grįžta Vytenis, raudonasis Vytenis, kaip jį vadindavo, žinai, bats, klausyk per mėnesį laiko, žinai, 7,5%. Žinai, kas įrena? Nu. Žmonės su rotacizmu. Kuo tokiu? Rotacizmu. Čia kai neištarė R raidelės. Jisai neištarė R raidelės. Ir visi žmonės Lietuvoje, kurie neištarė R raidelės, už Vytenį po Andriukaitį. Tai čia draugas Leninas neištardavo? Draugas yra rotacizmo forma. Kai neištarė, kai sako, aš negaliu tau pamėgžiuoti, nes man išopiruotas knarkimas. Aš niekada nekalbėsiu prancūziškai, olandiškai, gruziškai be akcentų. Tai va. Tai vat, o žmonės su rotacizmu negerai, jos reiktų išnaikinti, jos reiktų išvežti į Sibirą kažkur. Tai. Oi. Šiaip tai yra siaubinga, kad tie debatai, kuriuos Edmundas veda, Jakilaitis. Tu juos žiūrėjai? Aš pradėjau žiūrėti pačius pirmuosius. Nu ir ten neįmanoma žiūrėti, nes ten duoda eterio debilams. Ten sėdi, ten Tomaševskiui davė. Tomaševskis šneka su savo tuo Vilnijos filtrų gerkliai. Žinai, kas yra filtras garse? No. Kai vat aš kalbu dabar be filtro, o dabar Vilnijos filtra ir atsiranda filtras. Taip, o tie debatai eina per LRT? Per LRT. Ir čia, matai, tai čia paprastas dalykas. LRT privalo... Visus. Taip, visus. Tai tas yra demokratijos šventė, čia kaina, kurią mes mokom už demokratiją, kad kiekvienas asas. Ačiū Dievui, tavo draugas užpūsė burną kažkodėl atsijėmė. Čia kas toksai? Juraitis. Eik tu po Vilnių. Jis mane prokuratūroje skundė. Kada, kodėl? Prieš porą metų. Aš jau neatsimenu. Tai man jis irgi skundė prieš porą, prieš trejetą, prieš keturtą metų. Aš neatsimenu už ką, bet skundė.
Tai va, tas ir yra, kad kiekvienas, kas kandidatuoja, kas oficialiai registruotas kandidatų, turi klausyti tą tabūną. Galėtų LRT drąsiai pasižengti, sakyti, nuo tiek ir tiek procentų pagal apklausas, mes kitus atmetam, nes nu, tai yra sveiko proto, common sense. Nu, jie šitie tikrai nepateks į prezidentą. Aš apskritai įsijungsiu visus tuos debatus tik antro turo. Žinai, kas dar kad kada liks du supranti, tada bus galima normaliai žiūrėti. LRT, jeigu kas nors bus mato, Monika, jeigu matai mus, LRT portalė, lrt.lt, yra straipsis, kad debatai vyksta, gyvai. Ir žinai ką, ten nebuvo nei vieno mygtuko, kur tu paspaustum ir matytum tai gyvai. Buvo tik nuotrauka, kur paspaudė ir tą nuotrauką išdidina. Nu, idiotizmas. Tad teko ieškoti Google debatai, gyvai, ten vargais negalais yra daug. Žiūrėk. Aš taip to pasižiūrėjau 10 minučių šito Porošenkos ir Zelenskio debato. Nu, ir. Stadione. Taip. Nu, žinai, gerai. Kas gerai? Nu, pasako, aš nemačiau. Ne, supranti, tai yra, iš tikrųjų, tai yra tokie debatai, kokie turi būti debatai. Tai yra du, šiaip kandidatai kažkokio, taip, į prezidentus kaip asmus. Du lyderiai, akivaizdus lyderiai, kurie ne tik debatuoja, jie kartu ir... užkaitina savo rinkėjus, savo šalininkus, tai buvo dviejų lyderių debatai, ne dviejų kandidatų debatai. Mm. At, ko pas mus tikrai nėra, pas mus, nu, aš žvelgdamas į visus tos mūsų, kiek ten jų, 6-7 yra, nu, 8 kažkur tai. At, aš į juos žvelgiu, ne vienam nematau lyderio, at, kuris galėtų užlipti ant scenos ir uždegti žmonės. O ten, supranti, ir Porošenka uždega, ir Zelenskis uždega saviškius. O tai yra lyderiai. Tai gal dėl to, kad jie yra į rytus ir pietus namus? Aš nemanau. Čia Radoškam turgui, kai dėrėsi, tai tave irgi uždega lyderis. Ne, ne tai, ne tai, žinok, ne tai, ne tai. Ir savo avytą parduoda. Čia yra dar ir charakteriai žmonių tokie. Nu, nepamiršk galiausiai, kad tas pas Porošenka, jisai Maidane ant barikadų buvo. Mhm. Zelenskis matyt nebuvęs, supranti, bet jisai, nu, iš savęs turi kažką tai tokio. Tu gynėjai praėjusiai laidoji mūsų... Aš tai kad gynėjau, sakau, aš siūlau mūsiškiam neusiciklinti ant kažkurio tai vieno iš tų kandidatų. O nes dabar aš jau paskaičiau, Kubilius ten surašė didžiausią tekstą, supranti, tik koks Porošenka geras, jeigu jis pralaimės, mes vis tiek ten jį toliau remsim, žinai. Mhm. Ukrainą reikia remti, ne Porošenka ir ne Zelenskį. Iš kur mes žinom, jeigu pasirodys, kad tas Zelenskis geresnis bus. Ką mes žinom dabar šiai dienai? Vieną jo pasirodymą aš mačiau, yra YouTube, įveskit Zelenskį Jūrmalą ir tai buvo taip šlikštų, jis taip ten varė. Tai ne, tai tu man rodė, aš mačiau. Ten buvo šaizė iš tikrųjų. Ja. Bet matai, ką jis išdarinėjo ant scenos yra vienas dalykas, ką jis dabar darys tapęs prezidentu, bus kitas dalykas. Matysim, jeigu jis bus šaizė, tai ir sakysim, kad jis toksai yra, bet kol kas mes nieko negalim pasakyti. Bet mes už Ukrainą esam, tai ką jie ten išsirinks. Svarbiausia, kad mūsų meilės ir nemeilės tai nei vienam, nei kitam nepadės. Ne, nei kiek, nei čiučiut. Tai šitaip peršokamės prie antros temos. Ne. RAND korporacijos Baltijos šalių gynimas. Čia tyrimas, pervažiavo per visą mūsų žiniasklaidą praeitą savaitę. Aš irgi jį perskaičiau šiandien. Ten jis ten toks vėlis, 32 puslapiai viso labo, ten daug lentelių visokių, taip kad tenai...